Liepos 28 dieną Kaune prasidėjo ir tęsis iki rugpjūčio 5 dienos 7-asis Europos veteranų krepšinio čempionatas. Čempionato metu krepšinio legendų varžysi 16 amžiaus kategorijų. Vyrai nuo 30 iki 75 metų amžiaus, bei moteris nuo 30 iki 55 metų amžiaus. Europos čempionato organizatoriai Kauno krepšinio klubo Žalgiriečiai veteranai, čempionato direktorius Anatolijus Čupkovas. Į krepšinio čempionatą užsiregistravo 113 komandų iš 22 Europos šalių. Daugiausiai ne 32 komandos atvyks iš Rusijos, Lietuvoje atstovaus 18 komandų. Tarp 18 Lietuvai atstovaujančių komandų žais ir Plungės Olimpas. Treniruočių metu pakalbinti Plungės Olimpo žaidėjai Saulius Pukinskas ir Vaidas Venskus kvietė visus palaikyti Plungės komandos. Ir kadangi toks sutapėms, kad mes irgi susibūrė čia tam pračiam reikalį krepšinį, bandysim atstovauti Plungį Europos čempionatį veteranų 2012 FIBA čempionatė. Klubiniam. Kuris vyks Kaune? Taip, amžiaus grupė plus 40, nes jau esam subrindi. Kai kurie, jo. Ir bandysim ginti ne tik Lietuvos, bet ir Plungis garbė. Kviečiam visus atvykti pirmadienį 12.45 į Kauną ir antradienį irgi 12.45. Jo, vyks grupės varžybos, o antradienį su Rusijos komanda. Tai va, būtų malonu, kad kažkas palaikytų ir sudalyvausiam. Visą informaciją internete www.fimba.com. Jo. Visą informaciją apie mūsų komandą ir apie visą čempionatą vykstant. Jo, o mūsų komanda, nu ko prasidėjo iš tikrųjų? Daug metų va, su Saulium dalyvaujam Plungės rajoninės varžybos. Ir gan ilgą laikotarpį galinėjomės tarp pirmų trečių vietų abi dvi komandas. Su kuo esam pasveikinti viens kitą ir su pirmą vietą, su antrą, su trečią su Saulium. Ir visada po rajonį susėsdavom su Saulium atsigerti bokalą laus ir tuo pačiu momentu irgi vis būdau tą tokį, kaip sakyt, kad būdau tai gal svajonį, kad vat, sulauksėm kažkų metų veteranų ir sudalyvauti už plungis bendro vino komando, kadangi vis laik iki šiol būdavom skirtingos komandos. Priešinka. Taip įgavos. Pasikvietėm kelis dar stipriai sportuojančius buvusius Olimpą žaidėjus, plungiškius. Ja. Dainių Miliūną, Alidą Žukauską, Eugenijų Vaškį. Ir bandysim susportuoti. Ja, bandysim sudalyvauti. Šiandien Kaune įvyko pirmosios Plungės Olimpo komandos rungtynės. Olimpo komanda varžysi su Rusų komanda. Po pirmojo rungtynių kėlinio minimaliu taškų skirtumu 14-15 pirmavo lietuvių komanda. Per antrąjį kėlinį vokiečiai įmetė 18, o lietuviai 9 taškus ir leido vokiečiams išsiveržti į priekį 8 taškų skirtumu 32-24. Žemaičiai užsispyrė ir per trečiąjį kėlinį įmetė į varžovų krepšį 31 tašką, o vokiečiai jiems 11 taškų. Tad po trečiojo kėlinio varžybų rezultatas jau buvo 55-43 lietuvių naudai. Paskutinio kėlinio metu lietuviai surinko kiek mažiau 14, tuo tarpu vokiečiai 16 taškų, tačiau rungtynės baigėsi Plungės Olimpo pergalę. Jie pelnė 10 taškų daugiau nei vokiečių komanda. Plungės Olimpo komandoje rezultatyviausias buvo Dainius Miliūnas, komandai pelnęs 18 taškų. Nuo jo kiek atsiliko, bet taip pat komandai labai padėjo Eugenijus Vaškys 17 taškų ir Alida Žukauskas 16 taškų. Liepos 31 dieną 12.45 min. Plungės Olimpas varžysis Rusijos komanda.